LRT Radio Ringas. Sveiki, su jumis Liepa Želnienė. Ir Marius Jokūbaitis. Viešųjų pirkimų tarnyba paskelbė, kad valstybei kyla rizika permokyti už nacionalinio stadiono statybas. Tačiau Vilniaus meras Valdas Benkunskas sako, kad tai tik nuomonė. Bet to, pasak mero, tarnyba į sutartį pažiūrėjo pernelyg tiesmukiškai, neįvertino koncesininko, tai yra Haner daromų nuolaidų. Visgi pasigirsta ir kalbų, kad nacionalinio stadiono statybas iš vis reikėtų nutraukti. Taigi, ar viešųjų pirkimų tarnybos išvadas stabdys nacionalinio stadiono statybas, ar bent jau ar jas palėtins, ir pasvarstysime šiandien LRT radijo ringę. Su mumis studijoje viešųjų pirkimų tarnybos vadovas Darius Vedriskas, sveiki. Labą rytą. Taip pat buvęs viešųjų pirkimų tarnybos vadovas Žydrūnas Plytnikas. Labas rytas. Labas rytas. Kaip ir visuomet, LRT radio ringas turi ekspertą ir šiandien argumentus vertins viešųjų pirkimų teisės ekspertas, advokatas, kontoros konsul partneris Aurimas Banys. Sveiki. Sveiki. Įdomi ir jūsų nuomonė, jeigu klausotės šios laidos tiesiogiai LRT portale arba mobiliuosiuose telefonuose atsidarę LRT portalą, susiradę LRT radio transliacijos langą, po juo rasite klausimą. Jis šiandien skamba taip. Ar valstybė permokės už nacionalinį stadioną? Trys pasirinkimų variantai. Taip, viešųjų pirkimų tarnybos įspėjimas rimtas. Ne, tarnyba neįvertino koncesininko daromų nuolaidų. Netikiu, kad stadionas bus pastatytas. Tas trečiasis pasirinkimas jums, jeigu nuomonė netelpa, tik paspaudus mygtuką, jūsų visuomet laukiame laiškų elektroniniu paštu studija eta lrt.lt ir telefono numeris 852-363-111 jūsų skambučiams. Pone Vedriskai, pradėkime nuo jūsų, vakar paskelbėte išvadas, tačiau pradžioje buvo planuota tas išvadas skelbti prieš maždaug pusantros savaitės. Tada buvo atšaukta konferencija. Spaudos ir kalbos pasklido gandai, kad sulaukite tam tikro politinio spaudimo keisti, pakeisti išvadas. Kaip tai galėtumėte pakomentuoti, kodėl būtent tuo metu jūs nepaskelbėte šių išvadų? Tikrai atsakingai galiu pareikšti, kad jokio politinio spaudimo, kad išvados būtų vienokios arba kitokios, tikrai nebuvo. Prie tarnybos nuomonės dirbo net keli kolegos, taip pat turėjom pasitelkę ekspertą tam, kad galėtumėm visapusiškai įvertinti pakeitimus ir sudėlioti pagrįstą tarnybos nuomonę. Bet sutinkate, kad tai yra politiškai jautrus klausimas, nes nuo to priklausys ir gali priklausyti sėkmė šio stadiono statybų. Ar jis bus statomas, ar išeis, pavyzdžiui, koncesininkas, ar neišeis iš šio projekto? Tikrai taip. Kodėl tada ta pusantros savaitės buvo atidėta spaudos konferencija? Ko trūko jūsų išvadai paskelbti tada, kai buvot planavę ją paskelbti? Kadangi atsirado naujų aplinkybių, gavom naujos informacijos iš Vilniaus miesto savivaldybės ir ją reikėjo įvertinti. Tada, žinoma, prasidėjo tas pats Velykų laikotarpis ir tiesiog tas terminas šiek tiek užsitęsė. Pone Plytnikai, kaip jūs vertinat šitą išvadą ir šios įspėjimus, kad valstybė gali permokyti už nacionalinį stadioną? Ir ar tai yra tik rekomendacija, tik nuomonė, kaip gal šiek tiek bandydamas sumenkinti išvadas, kalba Vilniaus meras? Na, aš norėčiau pasakyti, kad jūs klausėte ir gerimo direktoriaus dėl to, kodėl tai buvo nukelta. Tai noriu pasakyti, kad kiekvienas viešųjų pirkimų tarnybos tikrinimo pirkimas yra ypatingai svarbus ir jeigu kalbame apie tokius vat rezonansinius pirkimus, kuriuos tikrina tarnyba, tai visą laiką yra atsakomybė labai didelė, nes visą laiką po tarnybos išvados gali atsidurti teisme. Tai aš noriu pasakyti, kad dideli va tokie rezonansiniai pirkimai būna ypatingai detaliai tikrinami, visą informaciją peržiūrima ir įvertinama. Dabar kas liečia šią išvadą dėl nacionalinio stadiono, tai iš tiesų, jeigu pažiūrėsim tarnybos išvadą ir koncesijos pačią sutartį, tai tikrai yra svarbus viešųjų pirkimų tarnybos pastabos svarbios ir kaip aš girdėjau ir pačio gerbimo mero pasisakymus, kad čia yra rekomendacijos, tai yra labai rimti signalai iš viešųjų pirkimų tarnybos ir aš manau, kad jeigu tarnyba laikysis tikrai tvirtos pozicijos ir nuomonės, tai tokia sutartis ir vykdymas to statybų negalės būti, kol neištaisytos visos viešųjų pirkimų tarnybos pastabos. Jūs buvote vadovas jau senokai, patyrėte, jeigu taip trumpai, patyrėte politinį spaudimą dėl tam tikrų irgi, na,
sprendimų ir ar šiuo atveju tarnyba tikrai gali būti kažkuria prasme pažeidžiama, nes tai tikrai yra jautrus klausimas, žinant rinkiminius metus pirmiausia. Na, man teko dirbti irgi rinkiminiais metais, 2010, 15, 14 pabaiga, tai buvo visko, iš tiesų buvo visko, buvo ir tai, kad man už tam tikrus pirkimus sumažinimas buvo atlyginimas, per kelias savaitės sumažino nuo vieno atlyginimo iki kito. Ta prasme, ir tarnybos buvo grasinimai darbuotojams. Taip, būt laikai pasikeitė turbūt, ar ne? Na, taip, pasikeitė laikai, bet tas politinis fonas, manau, kad jis egzistuoja visą laiką. Pone Vedriskai, ar tie laikai pasikeitė, kaip vakar sulaukėt, na, reakcijų po to, kai buvo paskelbta išvada, štai girdėjom jau, ar ne, Valdas Benkunskas, Vilniaus meras, sako, čia tik nuomonė, tik rekomendacija, tarnyba neįvertino koncesininko daromų nuolaidų, žodžiu, ginčijasi su jumis. Kita pusė tikėjosi, kad užkirsite kelią apskritai statyboms ir kad ta išvada bus dar griežtesnė. Kaip jūs pats vertinat reakcijas po išvados paskelbimo? Na, tai iš tikrųjų ta aplinka, kaip jūs ir minėjote, vieni sako yra gerai, kiti sako nėra turbūt labai gerai. Ir ką mes sakėm iš tikrųjų pačioj pradžioj dar, kai tik tai prasidėjo diskusijos dėl kainos indeksavimo, kalbant apie nacionalinį stadioną, mes labai atsakingai ir atvirai pareiškėm, kad mes nekomentuosim atskirų asmenų pasisakymų. Tai yra daug, tai yra mažai, teisingas indeksavimas, neteisingas. Mes gausim dokumentus, atliksim vertinimą, pateiksim nuomonę. Ir tai yra normalus procesas, kad kiekvienas subjektas, ar jisai yra pozicijoje, ar jisai yra opozicijoje, akivaizdu, kad jisai turbūt ir toj pačioj tarnybos nuomonėje rado savo palankių ir savo nepalankių tam tikrų argumentų ir kiekvienas turi savo nuomonę. Tai mes tiesiog ką sakom, kalbėkim taip, kaip yra numatyta sutartyje, mes galim ginčytis, bet diskutuokim atsakingai ir argumentuoti. Bet dėl to dar rekomendacinio pobūdžio iš jos jūsų išvados, jūs sutinkate su to, kad gali teoriškai savivaldybė ir neatsižvelgti į jūsų šias išvadas? Tai yra, sakė, netgi meras vakar pabrėžė ne kartą, tai yra tik nuomonė. Ar tikrai tai yra tik nuomonė? Tikrai tai yra tik nuomonė. Ir gali nekreipti jų dėmesio jūsų išvadas, kad rizikingas yra... Kad gali valstybė permokyti. Gali nekreipti dėmesio, gali neįvertinti tų argumentų, bet iš tikrųjų tie argumentai, kurie yra pasakyti, jie ateina iš koncesijų sutarties. Manau, kad juos būtų tikslinga ir reikalinga atsižvelgti. Jeigu taip nebus padaryta, tai nereikia pamiršti to, kad viešųjų pirkimų tarnyba yra suteikta teisė ginti viešą interesą teisme. Kas tada? Tada kreiptumėtės tik po sutarties sudarimo pagal tai, na, jeigu nesilaikytų tų rekomendacijų, tuomet galėtumėte stabdyti sutarties įsigaliojimą. Taip. Reikėtų paminėti vieną svarbų dalyką, kad šiuo metu mes turime koncesijos sutartį. Šiuo metu tai, ką patvirtina savivaldybė, tai yra koncesijos sutarties projekto pakeitimai. Jie dar nėra niekaip realizavęsi. Nėra sutarties dar. Taip, de jure. Tai iš tikrųjų tada, kai turėsime pakeitimus, mes galėsime pasakyti, kiek į tarnybos nuomonę arba poziciją yra atsižvelgta. Galbūt tam tikros aplinkybės yra pasikeitusios. Tam, kad būtų koncesijos sutarties pakeitimas, yra būtina gauti Europos komisijos pritarimą. Tai iš tikrųjų dar eilė veiksmų turi būti padaryta iki koncesijos sutarties pakeitimo. Pone Plinikai, meras sako, kad jeigu sižvelgs į šias pastabas savivaldybė, tai išbrangs projektas, o štai ir ponas Savulius vakar užsiminė, kad jeigu pasikeis visos sąlygos, tai vėlgi praras nuolaidas, kurią suteiktų Haneris savivaldybė, kalbama yra apie 5 milijonus eurų. Kaip tai galima suprasti, kad jeigu išvados, tai viskas bus žymiai brangiau? Atvirkštinė reakcija? Na, aš norėčiau pasakyti, kiekvienas viešasis pirkimas yra pirkimas, kada siekiama optimaliaus varianto pasiekti. Ir jeigu savivaldybė siekia pastatyti tą nacionalinį stadioną su visų pilnu komplektu, tai jinai turėtų atsižvelgti ir derėtis iš Žanerio optimaliausių sąlygų, tai reiškia, kad neišbrangtų. Jeigu norės, kaip direktorius sakė, neatsižvelgti, be abejo, gali išbrangti ir gali daryti tą. Bet vėlgi, kaip ir kalbama, į viešų pirkimų tarnybą dar 2011 metais buvo priimtas, kad viešą interesą su prokuratūra gali. Tai jeigu tai pasirašys sutartį, bus stabdomos, manau, statybos ir kreiptas į teismą. Bet jūsų asmeninė nuomonė, ar tarnybos išvados galėjo būti tik dar griežtesnės, negu kad jos buvo vakar paskelbtos? Griežtesnės tai yra, na, tarkim, opozicija tikėjosi, kad turėtų būti skelbiamas naujas
naujas konkursas, kad tai yra prieštaravę konkurencijos taisyklėms, nes be konkurso buvo koncesininkas pakviestas. Nu, ar manau, buvo galima dar greičiau interpretuoti visą tai? Man sunku būtų ką pasakyti. Tai ką jūs galvojate, jūs kaip buvęs vadovas? Na, iš tiesų, aš manau, tarnyba įvertino visas aplinkybės ir visas sutarties ir koncesijos nuostatas ir pateikė išvadą tokią, kokia optimaliausia yra. Pone Vedrickai, jūs norėjot sureaguoti, bet aš dar noriu grįžti ir prie tų nuolaidų neįvertinimo, nes neišgirdau jūsų argumentų čia, kiek iš tiesų buvo koncesininko nuolaidos daromos savivaldybėje įvertinamos, nes panašu, kad dabar savivaldybės čia pagrindinis argumentas bus. Na, aš tiesiog norėčiau vieną tokį svarbų aspektą pasakyti, nespekuliuokim nuolaidomis. Pirmiausia, tai yra koncesijos sutartis. Ir sutarties šalis privalo veikti pagal koncesijos sutartyje aptartą algoritmą. Jeigu to algoritmo yra nesilaikoma, tai nuolaidos tai yra antrinis dalykas, dėl ko yra susiderama. Bet pirmiausia, sutarties šalis privalo veikti griežtai laikydamasi sutarties nuostatų. Tai reiškia, rizika turi būti vienoda visiems, nepaisant to, kad kažkokių punktų atsisako. Ar tarkim, ar ne, na, ten apie 2 milijonus berods kalbama, ne, refinansavimo mokesčio 2,4 milijono atsisako. Dėl rizikos šiek tiek norėčiau pasakyti, kad rizika koncesijų sutartyje yra subalansuota dviem dalykais, arba pakeitime, kaip dabar norima subalansuoti. Tai pagal rizikų matricą, tai kuri buvo aptarta sutarties šalių, ir kitas dalykas lieka tam tikras, na, taip sakykim, neindeksuotos investicijos, kur mūsų ir savivaldybės nuomonė įsiskiria dėl to dydžio, ir dėl tų neindeksuotų investicijų jau galėtų sutarties šalis kaip dėl nenumatytų aplinkybių derėtis, kokius santykius jos jas pasiskirstis. Bet tai, kas išplaukia iš sutarties, tai turėtų būti griežtai daroma pagal sutartį. Mhm. Taip, ponia Plytnikai, vis tik viešųjų pirkimų tarnyba, žinant jos istoriją, visą eigą nekartą palaimėjo teismus ir tai paminame, dar kai Skvernelis buvo premjeras tuo metu, kai buvo visi šie debatai dėl stadiono ir kai buvo sustabdytas projektas po tuometinės tarnybos sprendimo, vėlgi šiuo atveju rizika krenta valstybei, o ne verslui, kaip šiuo atveju galima vertinti tai, kad na, gali ir palaimėti ir šį kartą viešųjų pirkimų tarnybą, jeigu atsidurtų ginčas teisme kartu su savivaldybe. Na, aš noriu pasakyti, jeigu prisimint tą istoriją, kai jūs paminėjote pirmą kartą, kai tarnyba pralaimėjo, tai pralaimėjo ne dėl to, kad bloga buvo išvada, buvo paprasčiausia ne visos aplinkybės įvertintos ir finansinės nebuvo padarytas vertinimas, dėl to buvo pralaimėta, o kalba einant apie teismę, jeigu atsidurtų, na, manau, kad teismas yra ta instancija, kuri ir pasako, kas yra, kuri šali teisės, kuri ne. Ir ar pralaimės ar ne, tai čia tik tai teismas gali pasakyti. Mhm. Pone Vedriska, ar jūs ruošiatės tam, kad gali tekti vėl dėl nacionalinio stadiono sukti su savivaldybe teismuose ir ar tai stabdė gal ir kokį, kažkokį griežtesnį žodį, tai yra labiau vertė apsidrausti jau galvojant į priekį apie galimus teismus ir kodėl tarnyba apskritai praėjusi kartą nėjo iki galo ir nebeteikė nėjo iki paskutinės instancijos ir pripažino, kad buvo netinkamai vertinusi taisyklės, kai teismas tai pasakė, nutraukus konkursą praeitą kartą, na, ne konkursą, pačią sutartį. Aš tiesiog siūlyčiau turbūt koncentruotis į tai, kokie dabar yra tarnybos pastebėjimai ir kaip juos galima atsižvelgti ir juos ištaisyti. Nes, sakykime, tam tikri pastebėjimai tiek dėl naujos arenos, dėl papildomų 3000 vietų, tai yra, na, tam tikras teisinis pagrindas netinkamas suteikiančių institucijų pasirinktas. Na, tai vėlgi, atrodo, tai yra techninis dalykas, bet jisai privalo būti ištaisytas. Kitas dalykas, kodėl tarnyba nėjo į teismus iki galo, tai turbūt čia irgi yra svarbus dalykas, kad Lietuvoje mes neturime per daug susiformavusios praktikos, kalbant tiek apie koncesijų vykdymą, tiek bendrai teisminės praktikos koncesijų prasme. Mhm. Tai tiesiog mes įvertinom visus argumentus ir pasirinkom tokį kelią, kurį pasirinkom. Nors iki šiol manom, kad viešųjų pirkimų tarnybos įsakyti argumentai ankstesnėme teismo procese, jie buvo tinkami, pagristi ir manau, kad šiandien ta situacija irgi šiek tiek sako, kad na, tarnyba tuo metu
buvo teisė. Pone Plytnikai, iš jūrųjų kompleksų statybos kaina indeksuojama 40% per 40%, savivaldybė vyriausybė padengia beveik trečdalį, likusią dalį 11 HANER. Kaip būtų galima vertinti, dabar jau galite nepriklausomas kaip ekspertas tokį santykį, tokį balansą. 28,7 vyriausybės susivaldybė, 11 HANER. Ar tikrai ne per didelė našta šiuo atveju indeksuojamos sumos skiriama valstybei? Tai ir viešų pirkimo tarnyba tą patį pasisakė, kad turėtų būti abiejų pusių vienodą atsakomybę keliama, kai dabar yra permesta ant valstybės daugiau didesnė, o HANER yra mažesnė, tai aš manau, kad turėtų būti atsakomybė lygivertiška ir vienai pusėje, ir kitai pusėje. Taip, bet jeigu HANER padidės, jei suma sakys, mes išeiname ir tada vėlgi. Taip, o žmonės štai rašo, kad nemyli Lietuvos tie, kurie kritikuoja projektą ir kad būtinai to stadiono reikia. Štai net porą tokių laiškų labai griežtų rašom, kad na, Vilnius pagaliau turi normalų merą, tad netrukdykime ir jis pastatys normalų stadioną, štai vienas iš laiškų. Aš norėčiau pasakyti vieną dalyką. Mes laiką pamirštam vieną dalyką. Viešiai pirkimai yra įstatymas ir turi laikytis visi vienodai. Ar tai savivaldybė, ar tai valstybinė įstaiga, visos perkančios organizacijos, kuriems priklauso viešiai pirkimai. Jeigu mes darysim nuolaidas, išlygas kažkokias vienai savivaldybėje ar dar kažkam, tai kuo skiriasi darželiai, kuo skiriasi mokyklos, kuo skiriasi kiti, tai tada reikia daryti ir kitiems. Aš manau, kad turi visų pirma yra viešų pirkimų tarnyba, kuri mato ir kontroliuoja viešuosius pirkimus ir turi visi projektai vykti pagal viešųjų pirkimų įstatymą. Teisingai, tvarkingai, tai yra mūsų pinigai. Ir nei vienas nenorėtum, kad būtų pinigai permokėti. Visi kalbam, kaip vienas projektas išbrangsta, kitas projektas išbrangsta. Tai laikykimės viešųjų pirkimų įstatymo teisingai, tvarkingai, kuri viešųjų pirkimų tarnyba pateikė pastabas ir tie projektai neišbrangs. Pone Vedrickai, jūs irgi Vilniaus meras kaltina, kad štai dėl viešųjų pirkimų tarnyba savo praėjusiais sprendimais ir kalta dėl to projekto išbrangimo. Ar matot viešųjų pirkimų tarnybos kaltės, kad štai na, neleidžia galbūt vystyti savivaldybėms projektų ir jie tada išbrangsta ir dabar vat, vilniečiai turės ir visi Lietuvos piliečiai turės sumokėti daugiau? Tikrai nesutikčiau su tuo, kad mes neleidžiam. Mes kaip tik skatinom ir labai didelės pastangas dedame, kad pirkimų vykdytų kompetencija metai iš metų didėtų. Ir nes kompetencijos ugdymas reiškia tai, kad valstybei svarbu strateginiai projektai, jie privalo įvykti ir privalo įvykti sėkmingai, nes šitoj vietoj mes neturim galimybės klysti ir daryti tam tikras klaidas. Tai tikrai su tuo nesutikčiau, o kad išbrango, tai čia galime ieškoti įvairių priežasčių, kodėl išbrango, bet nepamirškime tai, kad tokia teisė viešųjų pirkimų tarnybai buvo suteikta, viešųjų pirkimų tarnyba ta teisė pasinaudojo taip pat kaip ir šį kartą. Dar labai svarbi išvados dalis tai, kad tai, ko savivaldybė ir ginčiusi prieštaravo, kad negalima indeksuoti jau atliktų darbų kainos, nes savivaldybė kitaip galbūt galvojo, bet šiuo atveju tai galima sakyti, kad tam tikrą prasme tai buvo gudravimas tiek savivaldybės, tiek koncesininko, kad tas biudžetas būtų šiek tiek didesnis, nes kai kurie darbai yra atlikti, o dabar dar kartą indeksuojame tuos darbus, jų kainą. Nežinau, ar tai yra gudravimas ar negudravimas, tiesiog viešųjų pirkimų tarnyba atkreipė dėmesį į tai. Į šitą aplinkybę, kuri tarnybos nuomonė irgi yra svarbi, nes indeksavimas turėtų vykti į ateitį, tik tai tiems darbams, kurie yra nepadaryti. Bet čia norėčiau atkreipti dėmesį, visoje komunikacijoje turbūt pasimeta tokie svarbus žodžiai, kad viešųjų pirkimų tarnyba sako, kad darbai, kurie jau atlikti, nebeturėtų būti papildomai indeksuojami dėl nenumatytų aplinkybių. Mhm. Šitie darbai, kurie yra atlikti, jie pagal rizikos matricą, jie yra indeksuojami. Ir šitoj vietoj tarnyba jokios kritikos suteikiančiosioms institucijoms nereiškia. Tačiau ten, kur yra dėl nenumatytų aplinkybių, atlikti darbai, jie arba suteiktos paslaugos, kaip griovimas, projektavimas, tyrimai įvairūs, jie jau nebeturėtų būti indeksuojami, nes tai būtų neteisinga ir neteisėta. Ir tą vakar diskusijoje pripažino ir HANER vadovas Arvydas Sabutis. Bet kokiu atveju šios išvados niekaip nestabdo nacionalinio stadiono statybų projekto? Iš tikrųjų ne, kadangi, kaip ir jūs minėjote, tai yra tarnybos nuomonė tam tikri pastebėjimai,
kadangi tuos pačius pakeitimus koncesijos sutarties viešųjų pirkimų tarnyba iš Vilniaus miesto savivaldybės gavo tik tai vasario 21 dieną, posėdis tarybos buvo 28 dieną, tai žinoma, mes iki to laiko negalėjom suspėti ir pateikti tam tikrus pastebėjimus, tai tarnybos nuomonė, kad atsižvelgus į tuos pastebėjimus, tikrai projektą galima tęsti. Ir... O jeigu neatsižvelgs, kas tuomet, teismai vėl? Tai palaukim, tuo momento, kaip į tai bus sureaguota ir kokį vis dėl to sprendimą mes turėsim, nes tai, ką girdime iš Vilniaus miesto savivaldybės, kad jie vertins ir tam tikrus pakeitimus yra pasiruošę daryti. Ką, dėkojame už diskusiją viešųjų pirkimų tarnybos direktoriui Dariui Vedrickui ir buvusiam šios tarnybos vadovui Žydrūnui Plytnikui. O dabar laikas išgirsti eksperto vertinimą. Su mumis viešųjų pirkimų teisės ekspertas, advokatas Aurimas Banys. Tai kurie argumentai jums pasirodė svarbiausia, atrodo, kad na, nebuvo labai griežto čia konflikto, ar ne, tarp abiejų pusių. Atrodo, kad abu tiek buvęs, tiek dabartinis viešųjų pirkimų tarnybos vadovai sutarė, kad turi teisę viešųjų pirkimų tarnybą vertinti, gali teikti rekomendacijas, o ar paskui reikės stabdyti sutartį, jau paaiškės po to, kaip reaguojama bus į tas rekomendacijas. Tai iš tikrųjų manęs viešųjų pirkimų tarnybos pozicija šiuo klausimu visiškai nenustebino. Vėlgi, jeigu mes pasižiūrėtume į tas nenumatytas aplinkybės, pavyzdžiui, kaip karas Ukrainoje, tai viešųjų pirkimų tarnyba nuo pat pradžių labai aiškiai ir nuosekliai komunikavo, kaip turėtų būti indeksuojama kaina. Tai iš tikrųjų tarnyba atkreipė dėmesį būtent į tą sąvoką nenumatytos aplinkybės, kad reikia balansuoti sutarties šalių interesų pusiausvyrą. Ir atkreipė dėmesį į tai, kad taip, yra nenumatytos aplinkybės, bet visą laiką reikia pasižiūrėti į tai, kaip ta konkreti nenumatyta aplinkybė įtakoja konkrečios sutarties įgyvendinimą. Tai mano supratimu, tai ką paskelbė vakar viešųjų pirkimų tarnyba, tai ir atitinka tą iki šiol formuojamą nuseklę poziciją. Iš esmės, viešųjų pirkimų tarnyba nėra prieš kainos indeksavimą. Jinai tiesiog sako, kad reikia įvertinti tų nenumatytų aplinkybių įtaką šios konkrečiai koncesijos sutarties vykdymui. Tai man atrodo, kad šita pozicija yra labai logiška ir iš esmės jinai atitinka ir šiuo metu jo besiformuojančią ir teisminę praktiką ir ta prasme teisinį reguliavimą. Tas pats teisinis reguliavimas jisai ir sako, tas pats Civilinio kodekso 6 knygos 204 straipsnis, kad kai išsikreipia su ties šalių interesų balansas, ne, pusiausvyra, tai tokiu atveju reikia, tai subalansuoti. Tai esminis momentas. Ir vėlgi, man atrodo, kad apskritai, vat, kalbant apie ginčius, ne, kodėl šitie ginčiai kyla, iš savo praktikos aš galiu pasakyti, kad tikrai ne vienas didelis projektas, didelės svarbos projektas yra neįgyvendinamas arba ilgą laiką stabdomas būtent dėl to, kad ilgai tęsiasi teisminiai ginčiai. Tai aš aišku, tokios auksinės taisyklės, neturiu kaip išvengti tų ginčių, bet man atrodo, kad labai svarbus yra šalių bendarbiavimas. Nes būtent rangos teisiniuose santykiuose, ne, tai ypač tas bendarbiavimo pareigos intensyvumo laipsnis labai aukštas, ne, tai šiuo konkrečiu atveju, ne, jeigu mes turim koncesiją, ne, turim nenumatytas aplinkybės, tai abi šalys turėtų dėti matyt maksimalias pastangas, kad vis dėlto tas rezultatas būtų pasiektas, kad galų gale mes turėtume nacionalinį stadioną. Bet šiuo atveju į kokią poziciją atsiduria viešųjų pirkimų tarnyba, kai jos išvados yra rekomendacinio pobūdžio nuomonė, o štai koncesininkas ir galbūt ir meras sakys, kad jeigu priimam šias taisyklės, tai koncesininkas išeina, projektas dingsta, pabrangsta tai yra ir vėl mes kalbame apie nepastatytą ir nepastatomą stadioną. Tai šiuo atveju netgi gali ir nesižvelgti savivaldybėje į šias pastabas.
mano giliu įsitikinimu viešųjų pirkimų tarnyba tiesiog atlieka savo darbą. Viešųjų pirkimų tarnyba yra viešo administravimo subjektas, tai yra prižiūrinti instituciją ir mes turėtume nepamiršti, kad gyvenam teisinėje valstybėje. Na, tai šiuo atveju ta pati koncesijos sutartis yra ne šiaip savo sutartis, paprasta civilinė sutartis, bet šiai koncesijos sutarčiai galioja tam tikras imperatyvus reguliavimas. Tai iš tikrųjų man būtų keista, jeigu viešųjų pirkimų tarnyba nedirbtų savo darbo ir neatkreiptų į tam tikrus imperatyvius reikalavimus. Šiame mes klausime, ar valstybė permokės už nacionalinį stadioną. Liepa, kaip klausytojai įvertino šias išvadas vakar paskelbtas? Taip, 86 žmonės, 87 žmonės jau spėjo pasisakyti LRT portale arba programėlėje atsidarė LRT radio transliaciją ir ten radė mūsų šiandienos klausimą ir 47% pasisakiusiųjų kol kas galvoja, kad taip viešųjų pirkimų tarnybos įspėjimas yra rimtas ir valstybė gali permokėti už nacionalinį stadioną, 30% netiki, kad stadionas apskritai bus pastatytas ir 23% iki šiol balsavusiųjų mano, kad tarnyba neįvertino koncesininko daromų nuolaidų, apie tai plačiau dar pakalbėsime visą pusvalandį, tad ir toliau laukiame jūsų nuomonių LRT portale arba LRT programėlėje jūsų mobiliuosiuose telefonuose. LRT radio ringas. Kągi, tęsime LRT radio ringą ir antrajame raunde susitinka Vilniaus vicemeras Adomas Bužinskas. Sveiki. Gerą dieną. Ir Vilniaus tarybos narys buvęs miesto meras Artūras Zuokas. Labą dieną. Labą dieną. Labai aidi kažkaip jūsų garsas, gal šiek tiek jį galėsime pareguliuoti. Aš primenu, kad viešųjų pirkimų teisės ekspertas, advokatas Aurimas Banys ir toliau stebi diskusiją ir jos įdėmiai klausosi, o vėliau išsakys savo vertinimus. Mes toliau kviečiame aktyviai dalyvauti ir jūs LRT portale arba LRT programėlėje jūsų mobiliajame. Telefone atsidarykite LRT radio transliaciją ir ne tik galėsite stebėti mūsų laidą vaizdo formatu, matyti, kas vyksta tiek studijoje, tiek mūsų nuotolinius svečius, bet taip pat ir pasakyti savo nuomonę, atsakyti į klausimą, ar valstybė permokės už nacionalinį stadioną, taip pat laukiame jūsų nuomonių ir elektroninių paštų studiją eta.lrt.lt ir telefonu galite mums paskambinti 852363111. Toks numeris jūsų skambučiams. Pone Bužinskai, tai sutinkate, kad savivaldybė prisėmė per didelį indeksavimo dalį, kaip pareiškė viešųjų pirkimų tarnyba? Ar galėtumėt pakartoti klausimą? Ar sutinkate, kad personalas mane supratau, šiandien laisvadienis, taip. Bet geriau tikrai girdisi. Savivaldybė prisėmė per didelį indeksavimo dalį ir gali valstybė ir savivaldybė permokyti už šį projektą. Ar jūs bent su dalimis to sutinkate, ką paskelbė tarnyba vakar? Tai gal pradžiai reiktų pasakyti, kad mes tikrai su didžiaja dalimis sutinkame vien dėl to, nes viešųjų pirkimo tarnyba patvirtino, kad daugiau funkcijų komplekso indeksavimas yra reikalingas, kad indeksuoti dėl nenumatytų aplinkybių apskritai yra galima, dėl ko buvo daug įvairių diskusijų, lygiai taip pat buvo klausimas, ar galima užsakyti papildomus darbus, ar galima pratesti terminus, tad visai šitais skirtiniais klausimais viešųjų pirkimų tarnyba pasakė, kad miesto taryba priėmė teisingus sprendimus. Realiai nuomonės mūsų įsiskyrė dėl metodologijos ir tai tikrai nėra kažkoks esminis įsiskyrimas ir sudaro apie 2-2,5% nuo tos bendros projekto kainos. Ir šioje vietoje mes tikrai esam matyti, tiek mes, tiek viešųjų pirkimų tarnyba pasimokę, kad neturint dialogo rezultatas nebūtinai būna geriausias kalbantis per teismus, tai mes kiekvieną iš tų pastabų vertinsim, žiūrėsime ir tikrai stengsimės, kad maksimaliai galėtume atsižvelgti. Ten, kur mūsų nuomonės nesutampa, manau, mums pavyks įrodyti, kad mes šiek tiek matome tą vaizdą plačiau ir gal pagrindinis toks nesutarimas, kurį dabar galima būtų matyti, yra tai, kad viešųjų pirkimų tarnyba ne iki galo įvertina visas nuolaidas, kurias mums pavyko išsiderėti iš koncesininko. Tai yra, tarkime, mums pavyko
pasiekti, kad koncesininkas atsakytų 2% refinansavimo mokesčio. Tai jau sudaro 2,4 milijonus eurų. Lygiai taip pat pavyko sumažinti palūkanas daugiau negu 1%. Tai dar 2,6 milijonų eurų sutaupimo. Ir iš principo tikrai norėtųsi matyti galutinę sumą, nes jeigu mes taip pakankamai biurokratiškai žiūrėtumėme į viešųjų pirkimų tarnybos metodologiją ir pasakytumėm, kad na, mes padidiname tą prisimamą koncesininko riziką nuo 11,64% iki 14,23%, tai mums leistų sutaupyti apie 2 milijonus eurų, bet iš principo mes greičiausiai netektumėm daugiau negu 5 milijonų eurų tų anksčiau paminėtų nuolaidų, nes iš naujo atidarytumėm derybų etapą. Tai ta prasme, tikrai čia nėra kažkas tokio, ką viešųjų pirkimų tarnyba pasakė, dėl ko mes kardinaliai nepritariam. Kaip tik aš manau, kad visiems esminiams dalykams, kurie kėlė diskusijas, mes sutarėm ir viešųjų pirkimų tarnyba tai patvirtino. Pane Zuokai, tai gerai taip skamba dabar klausimas, tai skambėjo, ar permokės valstybė, ar ne? Nes toks buvo vertinimas viešųjų pirkimų tarnybos. Ir štai girdim iš pono Bužinsko, kad didžiausiai daliai pastabų pritarė ir galima bus jas įgyvendinti. Klausimas ir dėl tos rizikos pasidalinimo. Kaip jūs vertinat? Čia teisingai savivaldybė dalinasi su koncesininku, na ir švietimo ir mokslo ministerija su koncesininku dalinasi rizika. Ar vis dėlto prisiema jos per daug? Ir kaip su tuo nuolaidų vertinimu? Ar čia reikia įtraukti jas? Ar čia vis dėlto atskira dalis, kuri rizikos neatspindi? Rizika turi būti vertinama atskirai, ponia Zuokai. Na, be abejonės, stadionas turi būti pastatytas ir jis tikrai bus pastatytas, bet svarbiausia, kad jis būtų pastatytas už sąžininką kainą ir vadovaujantis įstatymais. Aš perskaičiau gana įdėmiai ne tik VPT viešųjų ryšių spaudos pranešimą ir konferenciją, kur pateikė santrauką savo vertinimą, bet ir pačio vertinimo metodiką. Ir kuo toliau skaitai tas išvadas, tai darosi truputėlį įdomu. Nes konstatamoji dalis pateikta viešųjų pirkimų tarnybos yra gana logiška, aiški ir atitinkanti teisinę pusę. Tačiau išvados truputėlį jos tokios keistos. Mano manimu, galima vertinti tai, kad buvo tam tikras politinis spaudimas dėl kur konferencija, kuri turėjo būti prieš savaitę, buvo nukelta. O dabar, matant apie tai pateiktus argumentus, tai iš karto paminėsiu. Esminis argumentas yra taip, be abejo, kad indeksacija yra galima. Tačiau klausimas, kiek, kaip, nuo ko jinai daroma ir kaip pasidalina šalis riziką. Ir aš manyčiau, kad esminis argumentas, kuris gal nesimato rekomendacijose, tačiau tekstinė dalyje labai aiškiai, cituoju, tarnyba išvelgia riziką permokėti ir mato, kad išsikreipė sutarties šalių balansas. Tai jeigu teisininkai, kurie supranta, kas yra koncesijos įstatymas, tai šis teiginys įsikreipia šalies sutarties šalių balansas, reiškia, kad šitas koncesijos sutartis nebegalima, turi būti naujas konkursas. Ir matyt, teisininkai turės labai aiškiai atsakyti, kad ateityje nebūtų tam tikrų teisinių ginčių. O dabar apie tam tikrus kitus argumentus, kurie labai mano manimu yra svarbus, nes priminsiu, kad šį raštą pateikė dėl indeksavimo gerai žinomas asmuo, Baltkepo vienas iš partnerių, projekto vedantysis asmuo ponas Stepukonis, kuris šiuo metu yra kaltinamas sukčiavimo ir pinigų pasisavinimu. Taigi, į jo argumentaciją pateiktą raštą reikia žiūrėti labai įdėmiai. Ir štai čia, aš cituosiu dabar viešųjų pirkimų tarnybą, kuri rodo labai aiškiai, kad projekto bendrovė yra nesąžininga, yra baudinėja šiuo atveju Vilniaus miesto savivaldybė ir vilniečius. O savo ruoštų man keista, kad Valdas Benkunskas ir kiti savivaldybės patarėjai į tai net neatkreipė dėmesio. Cituoju, projekto bendrovė, siekdama padidinti investicijų vertę, remiasi pirmiausia nurodytų aplinkybių nulemto kainų išaugimų statybos sektoriuje. Nevardinsus ir pateikiama lentelė, kaip kiekvienais metais keitėsi statybų savikainos kainų indeksas. Ir VPT išvada. Taigi, valstybės duomenų agentūros skelbiami duomenys projekto bendrovės deklaruojimų kainų pokyčių nerodo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mums kalbant, kad yra padidėjęs statybos tam tikrų dydžių, yra neteisingas ir yra arba melagingas, arba klaidingas. Pone Bužinskai, jūs taip pat perskaitėt šitą vietą, ką atsakytumėt?
Taip, ir dar tos... Duokim dar po vieną, gerai. Pone Bužinskai, atsakykite šitą argumentą. Žiūrėkit, aš tai manau, kad čia didelių išvedžiojimų daryti tikrai nereikia. Man atrodo, kad jeigu žiūrėtumėm labai paprastai į esmę, mes yra viena vieta, kuri greičiausiai yra susijusi su to vadinamu permokėjimu, kuri apima šiek tiek daugiau negu 2 milijonus eurų, ir mums su viešųjų pirkimų tarnyba reikia tuos klausimus įsiaiškinti, ir tikrai manau, kad mes juos atsakysime. Politikuoti, kad raštą pasirašė kažkas vienas, antras arba trečias, na, mes nesam linkę, nes mes norime šį projektą tiesiog užbaigti, pastatyti, ir manome, kad tai yra, na, pigiausias variantas Vilniuje dabar tokio dydžio infrastruktūrą turėti. Kaip ir minėjau, ponas Zuokas sakė, kad ir papildomi darbai negalimi, kad ir indeksuoti dėl nenumatyto. Bet argumentas čia buvo, kad neteisingai pateikė kainas, kurios netaip išaugo iš tikrųjų, kaip teigia bendrovė. Ar jūs irgi tą matėte? Žiūrėkite, tai buvo faktinis kainų augimas. Jeigu 3-4 skirtingos statybų bendrovės pateikė, už kiek jos galėtų pastatyti tą objektą, tai koks kitas argumentas galėtų būti, kad ta kaina galėtų būti mažesnė. Tai man atrodo, kad visus tos duomenis mes iš rinkos turime, mes turėjome nepriklausomą ekspertą, kuris lygiai taip pat vertino kainas, tuos pasiūlymus ir visa kita. Šis projektas apskritai matyti yra, galima būtų skaityti, skaidriausias Lietuvos istorijoje, nes šį projektą visos įmanomos tarnybos yra patikrinusios. STT, NTT, prokuratūra, visa kita. Tai taip, Artūras Zuokas jau šypsosi, ko... bet Algimantai iš Kauno. Taip, traukiam klausytojus. Sveiki. Sveiki, aš norėčiau pasakyti, norėt priimkit linksmai mano pasisakymą. Tai toks mano pasisakymas. Reikia vardinti ne Lietuvos nacionalinis stadionas, bet Lietuvos stadionas Vilniuje. Ir kodėl? Todėl, kad nacionalinis yra sudurtinis žodis iš dviejų žodžių. Nacio analinis. O visi protaujantys žmonės supranta, ką reiškia žodžio reikšmė nacio ir ką reiškia analinis, susijęs su gamtiniu poreikiu tolėse. Ačiū. Taip, visokių yra nuomonių ir visokių nuomonių ir būna. Vis dėlto, ponė Zuokai, štai savivaldybė savo, kad projektas pabrangtų, jeigu būtų įgyvendintos šios sąlygos, kurias iškėlė vakar viešųjų pirkimų tarnyba. Tai čia, kai kas sako, kad čia meškos paslaugas siūlo viešųjų pirkimų tarnyba? Iš tikrųjų, čia tik tai, kaip sakyti, spekuliacijos, ir galima pasakyti, šiandien yra bėda, kad Vilniaus miesto savivaldybė šiame projekte neturi savo derybininkų arba savo atstovų. Nes tai, ką kalba ponas Bušinskas, tai, ką kalba meras Benkunskas, na, iš esmės, jie yra geri advokatai, būtent Baltkepo ir tų investuotojų, kurių poreikius šiuo metu savo argumentais ir gina. Tai vėl aš situosiu kitą BPT išvados dalį, taigi ne mano žodžiai, ne politikavimas, nors mes irgi kėlėme tarybos posėdžio metu, kad negalime indeksuoti kainos nuo tų darbų, kurie buvo padaryti ir buvo jiems jau sumokėta faktiškai mažiau, negu buvo netgi pateikta pačiame pasiūlyme. Mes minėjome tik tai geodezinius tyrimus ir tyrimų darbus. BPT pažymi, kad tokių darbų yra ženkliai daugiau. Cituoju. Todėl, pavyzdžiui, projekto bendrovės atliktų kai kurių tyrimų, projektavimo paslaugų, griovimo darbų ir panašiai atžvilgių, šis indeksavimas jau neturėtų būti taikomas. Ir pabaigoje, iš peržiūrai pateiktų dokumentų matyti, kad griovimo, priežiūros ir kitiems su šiomis paslaugomis susijusiems darbams panaudota suma yra ženkliai mažesnė. Atliktiems darbams, kitaip tariant, taip? Taip, kitaip tariant, jeigu šiandien netgi, jeigu meras gina miestiečių interesus, tai šiandien net ir sutinkant, kad indeksavimas yra įmanomas, jis būtų daromas nuo tų darbų, kurie dar nepadaryti, vadovaujantis padidėjusiu. Duokim, ponia Bužinskai, sakyti, ponia Bužinskai, jūs siūlėte, kad būtų indeksuojama ir jau padaryti darbai. Aš tik pabaigsiu, vien čia miestas sutaupytų apie 3 milijonus eurų, net atliekant indeksaciją, ta, kur yra galima pagal sutartį. Pone Bužinskai.
Žiūrėkit, visos šios pastabos viešųjų pirkimų tarnybos įeina, kaip ir sakiau, į tą mano pasakytą procentą, kuris yra, nėra esminis projekte. Tai į tą pastabą dėl indeksacijos, dėl jau atliktų darbų, jinai na, sudarytų kiek daugiau negu 500 000 eurų mūsų pirminių vertinimų ir tikrai nėra esminis dalykas, kuris stabdytų ar nestabdytų projekto įgyvendinimą. Ir jeigu matysime, kad mes esame padarę šioje vietoje klaidą, tikrai nemanau, kad mes šiek tiek kietakaktiškai užsispyrėme. Eisime ir sakysime, kad VPT yra neteisus. Tai kaip ir minėjau, mes tas išvadas gavome tik vakar, jas įsivertinsime lygiai taip pat su teisininkais ir eisime dialogo būdu su viešųjų pirkimų tarnyba konsultuotis, kur mes galime pasitaisyti, kur ne. Faktas, kad tokio dydžio projekte kažkur gali būti padaryta klaidų, bet kaip ir minėjau, tai nėra esminės projekto stabdančios ar keičiančios kažkokios sąlygos, nes na, indeksacija, kuri daugiausiai klausimų kėlė, kur buvo indeksuota 27 milijonai eurų, principas pasakė, kad yra geras, papildomiems darbams, kurių užsakėme beveik už 11 milijonų eurų, pasakyta, kad jie gali būti atlikti, tad ta prasme, 95% mes iš principo sutariam, o dėl, aš suprantu, kad labai norisi matyti politiškai kažkokį sriegį čia įsukti tą nacionalinį stadioną, bet tikrai manau, kad ir pats Artūras Zuokas nurimo dabar, kai jam atsakė viešųjų pirkimų tarnybą. Išgirsim to, ar ponas Zuokas nurimo, ar Rasa iš Vilniaus mus paskambino. Sveiki, laba diena, ponia Rasa. Labą dieną. Man atrodo, kad karo metu stadionas pirmiausiai tikrai nereikalingas, kai mokesčių mokėtojai. O antras dalykas, kodėl niekas nepasidomi, kur dingo tie 100 milijonų prieš tai skirti stadionui, taigi reikėtų kažkaip išsireikalauti, jeigu ten neteisėtai buvo padaudoti mūsų mokesčių mokėtojų pinigai. Tai reikėtų juos išaiškinti ir kažkaip išsireikalauti. Dabar pradangino 100 milijonų ir vėl milijonai kažką stato. Karo metu stadionas tikrai nereikalingas gynybai. Supratom jūsų nuomonę, Elena iš Ignalinos. Labadiena. Labadiena. Visų pirma, aš norėčiau pasakyti, kad stadiono aplamai nereikia. Kiek metų mes apsėjom be stadiono ir turbūt ir toliau mes galėsim jį apsėjti, tik tiek. Ačiū jums, daug iš ties ir laiškų gaunam su visiškai priešingomis nuomonėmis, tai irgi turbūt turiu pastebėti, kad daug kas sako, kad reikėtų greičiau čia pabaigti tas statybas, nes reikia stadiono žmonėms. Taip, ponios Zuokai, tai taip sakant, kaip sako ponas Bužinskas, jau neturite daugiau argumentų, išgirdote viską, ką pasakė šių pirkimų tarnyba ir apsitai, aš sutinkęs su tuo, kad šios išvados, kurios vakar buvo paskelbtos, na, nėra labai palankios nei opozicijai, nei stadiono statytojams, tokia geltona šviesoforo šviesa, tarsi lyg tai pastabų yra, tikėjotės labiau, ar ne, kad bus galim, kad tarnyba griežčiau įvertins šią koncesijos galimą sutartį. Atvirkščiai, aš vertinu šias išvadas, konstantuojamąją dalį argumentaciją, kuri sudėta yra esminė labai teisingai, nes VPT pažymėjo pagrindinius akcentus ir momentus. Aš galiu pasakyti, kad šios VPT išvados iš esmės yra kryžius šiai koncesijai. Čia, kaip sako, tik laiko klausimas, galėsim grįžti po kelių savaičių. Nes kai pradės šitas išvadas vertinti profesionaliai, teisininkai, tiek bankai, taip pat ir kitos tarnybos, nuo jos aiškiai mato tai, kas parašyta išvadose, kad šalių pusiausvyra pakeista, o taip pagal koncesijų įstatymą turėtų būti nauja koncesija. Plius, ką aš kalbėjau ir ką čia ponas Bužinskas bando, kaip sakyti, šaržuoti, na, mes matome, ir ko mes irgi tarybos nariai net nežinojame, kad daugelį atvejų mes buvome tarybos metu, na, tiesiog apgaudinėjami. Pavyzdžiui, tai, kad darbai grėvimo buvo ženkliai mažiau panaudota lėšų, negu buvo numatyta pradinėme pasiūlyme, tai nuo to sumos logiška, čia kaip sako, reikia būti paprasčiausių ūkininkų, negali skaičiuoti ir kompensuoti tai, kad tuos apmokėjęs. Tai nes tada šiandien kažkas bet kada gali kreiptis, ir jeigu statote, sakykime, pastatė jums būtą kažkas, tai jūs po kiek laiko gaunat iš to statybininko, žinot, praėjo kažkiek laiko, dabar kainos pasikeitė, tai dar man primokėti. Tai šiuo atveju nu, yra visiškas absurdas. Ir net, pavyzdžiui, kalbėjimas apie sutaupytus pinigus. Aš tik taip noriu patkreipti dėmesį, kaip yra šiuo metu visuomenė klaidinama, ar kaip ponas Bužinskas, taip pat ponas Benkunskas
atstovauja, dar kartą pabrėžiu, ne miestą, kas jų yra pareigos, o koncesininko interesą. Yra teiginys, mero vakar viešai pasakytas, šiandien citavo laidoje ponas Bužinskas, kad koncesininkas atsisakė 2% refinansavimo mokesčio. Todėl miestas sutaupė 2,4 milijonų eurų. Bet koncesininkas turėjo užtikrinti finansavimą ir tai esminė buvo koncesijos sąlyga. Jisai parašė praeitų metų lapkričio mėnesį, atsiprašau, finansavimą aš jums negaliu užtikrinti. Kitaip tariant, pažeidė sutartį ir dabar šiandien savivaldybė perima finansavimą, kuris finansavimas savivaldybė lygiai taip pat kainuos. Nes yra skirtumas tarp pinigų šiandien ir pinigų po 22 metų. Mm-hmm. Taip, ir dabar dar atseit padaro mums sutartį pažeidusi pusę nuolaidą, kad mums baudos netaikės už tai, kad mes finansuosime statybas, o ne koncesininkas. Tai nu, tokio absurdo aš čia gyvenime nesu girdėjęs. Arba ponas Bužinskas ir ponas Benkunskas nu, visiškai yra neišmanantis ekonomikos verslo ir visą kitą. Supratom, ponia Zuokai, duokim dar ir ponui Bužinskui spėti atsakyti, nes laikas išties senka. Ponia Bužinskai, išties, na, girdisi iš pono Vulio ir mero labai panašų sakiniai vakar girdėjosi, ar iš tiesų ne pernelyg susitapatino, arba gal savivaldybė tiek išsigando, kad tas koncesininkas apskritai gali pasitraukti, peržiūrint sutartį pagal tai, kaip rekomenduoja viešųjų pirkimų tarnyba. Tai ką aš galėčiau gal pasakyti, kad mes ieškome visų įmanomų būdų, kaip šį projektą miestiečiams įgyvendinti. Visos apklausos rodo, kad daugiau negu pusė miestiečių nori šio projekto, kad jis būtų pabaigtas. Ir faktas, kad na, daug paprasčiau būtų bambėti, sakyti, kodėl jo reikia nepadaryti, kas yra negerai. Ir užstrigo ryšys. Taip padaryti. Taip, kad iš principo atsiranda kažkokių na, vat, klausimų ponui Zuokui, kas ką atstovauja, tai ne man matyti greičiausiai istorijos vadovėlius reikia priminti apie tos atstovavimus interesus ir teisminės bylas, bet tiesiog noriu pasakyti, kad miestas dėl to, kad nueina nuo tikrai nenaudingų miestui palūkanų, sutaupys 52 milijonus eurų. Tai bus lygiai ta pati suma, kurios neuždirbs koncesininkas, nes mes nušokom nuo tų beveik 7% palūkanų, kuomet dabar skolinamės apie 0,5% plus... Taip, Vytautas iš Vilniaus. Tai, labai prastai, ponia Bužinskai, girdim. Taip, supratome, nuolaidas, nuolaidų suteikimą. Vytautas dar iš Vilniaus paskambino. Sveiki, Vytautai. Labas rytas. Taip. Klausom jūsų. Klausau įdėmiai jūsų šitą diskusiją, bet man taip akivaizdu, kad yra diskutuojama ne tame lygmenyje. O tikrasis lygmenys, jeigu Lietuva turėtų šeimininką, taip kaip kokio, tai ar tikrai Lietuva šiuo momentu ir šioj vietoj ir už tiek, ir tokį statytų stadioną. Jis neturi nei paskirties, nei atsipirkimo. Kaip statybininkų asociacijos Gedvilas, pašnekėjo labai protingai, konkrečiai neteisinga vieta. Buvo numatyta vieta, per tą laiką daug kas pasikeitė, miestas išaugo, Akropolis prisistatė, Kaunas pasistatė puikų stadioną, kuris taip nėra dabar iki galo dar įveiklintas yra. Ir dabar ruošiasi Vilnius pastatyti už labai brangiai. Akivaizdu jau visiems, akivaizdu, kad per brangiai ir toj vietoj, kur lankytojai neprivažiuos paprasčiausiai. Taip, supratom. Ačiū Jums, Vytautai, laikas tiesiog labai senka, labai atsiprašom, kad tenka nutraukti. Dėkojam tiek Vilniaus vicemerui Adomui Bužinskui ir Vilniaus tarybos nariui Artūrui Zuokui. Dėkui Jums, dėkui ir Jūsų vaikams, kurie ramiai išbuvo šitą laidą. Kągi, dabar vėl keliamės į studiją, metas ekspertų, viešųjų pirkimų teisės ekspertas, advokatas Aurimas Banys, įvertins ir štai buvo šį kartą, ar ne, tam tikrai argumentų kova. Taip, iš tikrųjų buvo, nes klausimas yra jautrus ir iš tikrųjų šiuose argumentuose labai daug atsiskleidžia tų labai daug skirtingų interesų, bet jeigu iš tikrųjų taip apibendrinant visą šią diskusiją,
Tai su pirma galima daryti išvadą, kad visi diskusijos dalyviai sutinka, kad reikia ir galima indeksuoti kainas. Tik esminis klausimas, kur nesutinka diskusijos dalyviai, tai yra, kaip tą riziką dėl kainų indeksavimo padalinti. Tai aš matyt šitoje vietoje turėčiau sugrįžti prie tos mano pradinės minties, ne, kaip tos nenumatytos aplinkybės konkrečiai įtakoja tos sutarties įgyvendinimą. Tai šiuo atveju yra tam tikras formuotas, sakykime, įrodinėjimo standartas ir kiekviena šalis suinteresuota turėtų įrodyti, ne, kad štai dėl pabrangusių žaliavų kaina išaugo, ne, ir už tą pirminę kainą, tarkim, rangovas negali vykdyti sutarties. Mhm. Tai vat čia yra matyt esminis momentas, tai labai svarbu įvertinti tas nenumatytas aplinkybės ir jų, sakykime, įtaką, tai konkrečiai sutarčiai. Dabar vėlgi ten buvo daug diskutuojama apie tai, ar jau padaryti darbai gali būti indeksuojami. Tai šiuo atveju iš pirkimų tarnybos vadovas šios diskusijos metu išsakė poziciją, kad indeksacija turėtų vykti į ateitį. Girdėjom ir kitokių nuomonių. Tai taip stengiantis objektyviai pasakyti, tai vėlgi aš manau, kad ir atlikti darbai galėtų būti indeksuojami. Bet vėlgi su tam tikrom išlygom. Ne, tai jeigu atliekant darbus, ne, buvo ta situacija nenumatytų aplinkybių, ne, ir iš tikrųjų darbai buvo padaryti už daug didesnę kainą negu buvo pirminė kaina, tai vėlgi manau, kad tą reikėtų indeksuoti. Dar jeigu už juos neatsiskaityta. Ir dar yra neatsiskaityta. Mhm. Nes vėlgi, teisminiai praktikoje labai aiškiai pasakyta, ne, dar 2013 metų Lietuvos aukščiausias teismas yra pasisakęs, kad kainodaros taisyklės turėtų būti sąžiningos, ne, ir balansuoti abių šalių interesus. Tai viena vertus perkančioji organizacija neturėtų permokėti, ir kita vertus, na, perkančioji organizacija neturėtų reikalauti iš rangovo, kad jisai vykdytų sutartį jam nepalankiomis sąlygomis, nes galų gale, na, rangovas jisai turi lūkestį, teisėtą lūkestį ir gauti šiokį tokį pelną. Šiandien mes klausime klausytojų, ar valstybė permokės už nacionalinį stadioną ir Liepa štai pasikeitė lyderis. Taip, tarp atsakymų. 200 žmonių balsavo, šiek tiek daugiau nei 200 ir pasikeitė nuomonė, beklausant antrojo raundo mūsų klausytojų. Dabar 41% pasisakiusių sako, tarnyba neįvertino koncesininko daromų nuolaidų, todėl ne, valstybė nepermokės už nacionalinį stadioną, taip mano 41%, 34% pasisakius sako, kad viešųjų pirkimų tarnybos įspėjimas rimtas ir permokėti rizika kyla, ir 25% apskritai netiki, kad stadionas bus pastatytas. Ponia Bani, kaip jūs vertinat tokius rezultatus, atrodo, kad savivaldybės argumentai irgi išgirsti šiandienos klausytojų buvo. Na, vėlgi, sunku vertinti, iš tikrųjų, nu, matosi, kad klausimas yra labai jautrus visuomeniai. Taip, ir dėl to apie jį ir kalbame. Dėkui jums, Aurimas Banys, advokatas, viešųjų pirkimų teisės ekspertas buvo su mumis, šią laidą vedėme mes, Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. O jos įrašas kaip visuomet, LRT radiotekoje jums patogiu metu, ten galite pasidalinti ir laidos įrašų su savo draugais, jeigu jį jums patiko. Gero penktadienio ir iki. Iki.